atvykę į Ames TV. Šiandien mes kalbėsime apie trumpinius. They are referred to, jie yra vadinami abbreviations, tai sutrumpinimai angliškai. Dažnai matysite elektroniniuose laiškuose, net žodiniai kalboj. ASAP arba ASAP reiškia as soon as possible. O kitas yra FYI. FYI, F ilgoji I raidė, for your information. Tai yra labai dažnai naudojami, tai kaip sakiau, šnekamoje kalboje ir rašomoje, elektroniniu paštu, per Facebook ir panašiai. O IMHO, pavyzdžiui, IMHO yra in my humble opinion. Mano nuomonė reiškia in my humble opinion. Kitas sutrumpinimas yra labai dažnai naudojamas, daugam nesuprantamas LOL. Pamatom LOL, suprantam, kad kažkas juokiasi. Bet ką jis iš tikrųjų reiškia yra laugh out loud, tai būtų garsiai, balsiai juoktis. Ačiū, kad žiūrėjote, sekite mūsų naujienas Facebook'e.